O koks tavo CO2 pėdsakas? Laida O koks tavo CO2 pėdsakas remia pakuočių atliekų tvarkymo organizacija Žalesis taškas. Suteikite pakuočių atliekoms antrą šansą. Rūšiuokite. Sveiki žinių radio klausytojai. Šeštadienį su jumis sveikinasi laida O koks tavo CO2 pėdsakas. Aš jos vedėja Rima Aukštuolytė. Ir šiandien ruošdamasi laidai galvojau, kad keliausime į ateitį, nes teko man metų pradžio kalbėti su vienu energetikos ekspertu. Ir sakiau jam, kad čia apie saulės energiją, vėjo energiją pakalbėkim, na, kaip apie ateitį, ir jis sakė, ne, nerima, ateitis yra vandenilis. Tada aš pirmą kartą pagavau tą vandenilį kaip ateitį, žalią ateitį, ir šiandien mano laidoje svečiuosi Vilniaus šilumos tinklų vadovas Gerimantas Bakanai. Sveiki, Gerimantai. Sveiki. Tai Gerimantai, kas yra tas vandenilis, apie kurį mes čia kalbėsim? Ir kodėl jis yra žalias, kodėl tai yra ateitis, žalioji ateitis? Tai jeigu apie patį vandenilį, tai yra dujos. Ir čia toks įdomus elementas yra, kad jo turbūt pačio vandenilio daugiausiai aplink mūsų yra, bet jis yra daugelyje cheminių junginių ir jo išgavimas yra toks pakankamai nelengvas. Kodėl žalias? Todėl, kad... Kodėl tai yra ateitis, pradėkim nuo to, kad kodėl ne saulės energija ar vėjo, taip, bet vandenilis? Šiaip... Vėlgi, yra keletas turbūt momentų tokių, kad Europa labai didelį dėmesį ir fokusą žiūrėdama į ateitį deda į vandenilį. Labai didelės investicijos eina ir mes kaip Lietuva ir kaip Vilnius, ne, kaip Vilniaus šilumos tinklai, mes irgi norim neatsilikti ir sudalyvauti iš tikro toje ateityje. Vėlgi, kodėl turbūt ateitis, todėl, kad didelis fokusas eina į elektrą, nuidinėjam nuo iškastinio kūro ir kaip vienas iš tokių elementų, kurį galima iš elektros pagaminti, yra vandenilis, kurį lengva naudot, kurį galima daug kur pritaikyti, jisai gali būti ir transporte, tai sakysim, ir netgi lėktuvuose, ir traukiniuose, sunkiajam transporte, tai labai didelis panaudojimo spektras. Lygiai taip pat pramonės irgi gali būti naudojamas ten įvairiais būdais. Tai tiesiog toks... Bet gerimant tiesiog, kad gali, o kaip yra su realiu naudojimu čia ir dabar, vat, klausytojams, kurie nedirba energetikoje, taip, ir kurie mūsų šiandien klauso šeštadienį rytą, tai kaip kodėl sakoma, kad gali, iš tikrųjų, aš manau, tai yra susiję su tuo, kad šiaip energetika yra labai konservatyvi. Ir jeigu pasižiūrėsim, nežinau, 20 metų atgal, tai tuo metu daug kas nekėjo, kad iškastinio kūro čia toj nebus naudojama. Kaip matot, vis dar iškastinis kūras. Lobistai gerai veikia, o ne sektorius konservatyvus. Bet tai šiaip labai yra susiję. Vėlgi, technologijos, didžiulės investicijos, tai tie dalykai yra labai susiję. Tai šiaip vandenilio išgavimo technologija, tai galima pasakyti, na, jo startas buvo 59 metai. Ir dabar dar jinai nėra labai pasikeitusi, nors vat, būtent dabar jau mokslininkai eina į tai, kad tas vandenilio išgavimo būdas galbūt greitų metu bus paprastesnis ir su naujesniam technologijom, negu buvo, sakysim, anksčiau. Tai vėlgi labai didelis ir svarbus momentas yra, kokia jo yra kaina. Ir vėlgi, kokia yra kryptis, kuri eina, jeigu vėl kalbam apie Europą, tai jeigu žiūrim į atsinaujinčius energijos išteklius, ir šito vietoj turbūt reikėtų papasakyti apie tą patį vandenilį, kad jis yra skirtingų spalvų. Tai vandenilis ten, sakysim, pagamintas, pavyzdžiui, iš dujų yra pilkos spalvos. Vandenilis pagamintas anglies elektrinėse, jisai yra juodos spalvos. Tai taip tokie pavadinimai. Mums reikia žalio tikriausiai, taip? Jo, mums reikia žalio, kuris yra pagaminamas iš saulės, vėjo, tai mes ir einam iš tikro tą kryptim. Tai aš kodėl sakau miniu ir dabar, kad jau jis yra iš tikro gaminamas, tik jis dabar dar neturi tos reikalingos žalios spalvos. O mūsų fokusas ir Lietuvos, ir Vilniaus miesto, kuris nori būti iki 30 metų ten neutralus klimatui, tai jisai, mes einam į tą žalį į vandenilį. Bet iš jūsų nuskaitau, na, iš to, ką kalbėjot, kad yra dar du tokie raktiniai žodžiai. Sudėtinga kol kas, kaip ir visos nuos technologijos taip išgauti, ir brangu. Čia tokia, žinot, labai reliatyvu.
Tai jeigu jūs irgi turbūt ir klausytojai prisimins, kad atrodo visai dar neseniai, kai mes kalbėjome apie saulės panelės, ne, mes irgi sakėm, oi, brangu. Ne, bet gyvenimas ir technologijos iš tikrųjų taip bėga ir taip vystosi, kad šiandieniniai perspektyvos žiūrint, tai tūkstančiai ant savo namų stogų turi įsikėlę, taip? 100 000 ten turbūt Lietuvoj namų stogų yra, reiškia, su saulės panelėm ir tai jau visiškai kitoks vaizdas. Tai kalbant apie tą patį vandenilį, tai vėlgi, jeigu šiandien jo pagaminimo kaina to vandenilio, kuris pagaminamas iš atsinaujančių šaltinių, ten grubiai tariant, sviruoja nuo 3-8 € už kilogramą, tai toj artimoj perspektyvoj, žiūrint į 30-35 metus, turbūt bus 1,5 €. Tai pinga tos technologijos, nes vėlgi visi atsinaujantys energijos ištekliai, jie irgi su laiku bėga, laikui bėgant jie pinga, nes viskas labai greit tobulėja. Na, dabar atsiduok, aš esu paprastas pilietis, šiaip ir esu paprastas pilietis, pilietė, taip. Ir gal gerai sudėtinga, aha, brangu, gal čia kainuos tą energiją daugiau. Nu, ir kas dar iš veiksnių, tai yra teršia aplinka. Tai teršia aplinka ar neteršia aplinka išgavimo procesas? Visiškai neteršia aplinkos, nes iš tikrųjų imam vandenį elektrolizerį skaido ir išgaunam iš vandens, jeigu formulė H2O, tai pasiemam vandenilį ir išleidžiam deguonį. Tai taip, jeigu labai supaprastintai, tai viskas labai... Ir neigiamo poveikio aplinkai? Neigiamo poveikio aplinkai, būtent kalbant apie vandenilį, iš viso. Kodėl paklausiu, nes jūs statot gamyklą, jeigu galima tai pavadinti, taip. Ar statot, ar statysit? Statom, vat, kitą savaitę startuoja reiškias pirkimo procedūros, tai reiškias atsirinksim rangovą ir statysim, yra įsipareigojimas pastatyti iki ir pasileisti ir veikti iki 26 metų ten plus minus vidurį. O kokios jūsų pačių ambicijos, pavartosiu žodį, na, su apimtimis taip gamybos ir kam bus skirtas vandenilis, kurį jūs gaminsite? Jo, tai kadangi šiaip... Kaip tai vilniečių, pavyzdžiui, pajus, taip, ar šiaip miestiečiai, Lietuvos piliečiai? Ja, tai čia turbūt labai šaunu, kad Vilniaus miestas tikrai žiūri į priekį ir nestovi. Mes, kadangi esam Vilniaus miesto įmonė, tai tiesiog Vilniaus miestui padedam įgyvendinti šitą projektą, nes pats projekto savininkas skaitosi kaip ir Vilniaus miestas. Ir kadangi aš jau minėjau, Vilniaus miestas nori 2030 būti neutralus, didelį fokusą labai deda į transportą, tai miestas, jūs ir žinot, perka ir elektrobusus, tai vienas iš transporto, sakysim, to puzlo, ne, tokio dedamųjų bus vandeniliniai autobusai. Kodėl ne vien tik tai elektriniai, o vandeniliniai? Todėl, kad vandeniliniai autobusai bus skirti patiem ilgiausiam miesto maršrutam, prasme, labiausiai nutolusiam, nes vis dar pagal šiandieninės technologijos žiūrint, elektrobusai, sakysim, nelabai atitinka to poreikio, nes neišeina užkrauti tiek daug baterijos, kad galėtų didelius atstumus nuvažiuoti. Ir čia lygiai tas pats apie sunkų transportą, aš jau šiek tiek minėjau, kodėl vandenilis yra labai įdomus transportininkam, ne? Tai lygiai taip pat ir su autobusais. Tai miestas planuoja įsigyti 16 autobusų ir mes planuojam tiem 16 autobusų, kad jie galėtų vežioti vilniečius gaminti vandenilį. Tai bus per parą apie 300 kg kažkų tai vandenilio. O jeigu būčiau dar piktas ir kitiškas pilietis, sakyčiau, o kaip, pavyzdžiui, na, ar tai nebus, tarkim, važiuojančios bombos? Nežinau, bandau kokias nors sąmokslo teorijas dabar traukti iš galvos, žinot, vandenilio bomba, važiuoja autobusas varomas vandeniliu, tai kaip su tuo rizika, taip, ir saugumu? Tai, žinot, tas baimės kyla iš daugiausiai iš nežinojimo. Ne, arba kartais nenorėjimo žinoti. Aš žinau, kad pertrauksiu, kažką girdėjau istoriją, kaip žmonės liftų bijojo pirmųjų ir galvojo, kad ten velnio išradimas, taip? Tai, jo, tai čia iš tikrųjų, aš manau, lygiai taip pat, tai jeigu dabar žmonės važinėja su benzininiais automobiliais, kurio bake 100 L benzino teleskuoja, tai irgi galima labai daug dalykų prisigalvoti, bet vandenilis, visa technologija
nieko labai sudėtingo, labai baisaus, labai ten kažko tai tokio, kas sudarytų kažkokias tai labai, labai didelės rizikas. Tai tie autobusai dabar veikia, jeigu pasižiūrėjus į didesnius pasaulio miestus, važinėja vandeniliniai autobusai ir turbūt nei jūs, nei aš nesam girdėję kažkokio tai istorijų, kad ten kažkokia tai būtų, nežinau, incidentai ar dar kažkas tai tokio. Tai čia turbūt nereikia to bijoti. Lygiai taip pat kalbant apie pačias, pavyzdžiui, gamyklas, tai mums teko irgi ir pavažinėti po Europą, ir, reiškias, ir Šveicarija, Austrija, Vokietija, Olandija. Ir tenai vandenilinės gamyklos yra pastatytos ten 135 metrai nuo gyvenamųjų pastatų. Tai ką tai sako? Tai sako, kad tai yra tikrai saugi technologija ir nėra ko baimintis iš tikrųjų. Kokios galimybės verslo, nes dažnai šitoje laidoje mes kalbame, kad tvarumas apskritai, kaip pavadinsiu, reiškinys ar tiesiog ta nauja realybė atveria daug galimybių verslui. Tik reikia kažkaip perlaužti savo požiūrį, taip, ir matyti galimybės, o ne trukdžius ar dar kažkokias kliūtis, ar tai, kad daug kainuoja, pavyzdžiui, kartais tam tikri dalykai, taip. Kaip yra su vandeniliu? Ne, vat jūs taip statot gamyklą, pardavinėsit kūra, tikriausiai čia taip subūtinau, supaprastinau, jau kaip galėjau, bet nenusišnekėjau, taip pataikiau. O verslas, ką jis, na, gaminti, pavyzdžiui, tas transporto priemonės varomas vandeniliu, kur matot, pavyzdžiui, nišas? Kad čia galima siaurai žiūrėti, galima plačiai žiūrėti. Tai ir taip, ir taip pažiūrėjau. Tai jeigu iš tikrųjų taip plačiai žiūrint, tai vienas dalykas tai, kad mes tą technologiją ir tą gamyklą, nors jinai nedidelė, ten 3 MW elektrolizeriai, ne, tai startuojam Vilniuje, Lietuvoje, tai auga ir mūsų inžinierinis potencialas. Ne, nes įtariu, kad specialistų trūksta. Įtariu, tai turiu tokį tarimą. Jų tiesiog turbūt nėra, nors vėlgi įvairūs maži įrenginukai buvo kažkada, tai jau Lietuvoje pastatyti, bet jau super maži. Tai čia iš tikrųjų reikia užsiauginti ir žmonės. Inžinierių kartą naują. Inžinierių kartą, ta inžinierių kartą vėlgi pridėtinė vertė generuos tiek tiem patiem verslam daug, sakysim, to teigiamo efekto žiūrint į ateitį. Siaurinantis, einant siauriau, tai vėlgi Vilniaus mieste, sakysim, atsiras gamykla, atsiras 2 užpylimo stotelės pačioj pradžioj, po to turbūt ta infrastruktūra plėsis ir atsiranda galimybės verslui, tai pavyzdžiui, logistam, transportininkam naudoti tą patį vandenilį, sunkiajam transporte, kaip aš minėjau, gali būti geležinkeliuose jisai naudojamas. Bet su jūsų pajėgumais tai bus tik tai viešasis transportas. Dalis viešojo transporto, bet dalį mes, reiškis, turėsim galimybę ir parduoti, sakysim, ne tik tai Vilniaus viešajam transportui, bet ir kitiem rinkos dalyviam. Tai čia tokia, vėlgi paminėsiu, tai nedidelė pradžia, bet ant to atsiras toks, aš manau, pirmas postumis, įsibėgėjimas ir visi po to galės naudotis tuo. O kaip manot, gal jūs būsite tas ledlaužis, kuris pramuš ir parodys, kad veikia ir apsimoka, nepabijokim taip tokio žodžio, taip, ir paskui, nežinau, privatus verslai gal irgi matys vietą, kur galima investuoti ir statyti gamyklas? Taip, tai visą laiką ta pradžia iš tikrųjų būna labai sunki, bet pasižiūrėjus į Europą, kokie didieji žaidėjai iš tikrųjų meta pajėgas ir investuoja jau į technologiją susijusią su vandeniliu, tai jau ten milijardais iš tikrųjų yra skaičiuojama, tai aš manau, kad nors mes toks mažas ledlaužiukas šia Lietuvoje, bet Europoje, pasaulyje tie judesiai vyksta labai dideli, bet jeigu žiūrint iš Lietuvos perspektyvos, tai aš manau, kad su mūsų išėjimo, žinau, Klaipėdos uostas irgi apie tai galvoja, tai aš manau, žingsnis po žingsnį išjudės tą technologiją, kalbant šiek tiek jau paminėjau pradžioj apie kainas, tai vėlgi, jeigu žiūrint į tendencijas, kad kuo toliau, tuo labiau bus apmokestinamas iškastinis kuras, tai nori būti taršus arba netvarus susimokėk. Tai vandenilio naudojimas skatins verslus keisti požiūrį ir orientuotis jau į vandenilį, nu vėlgi, tą pačią elektrą vandenilį.
tai tikrai bus tas toks lūžis įvyks, nes visi supras, kad nebeapsimoka mokėti didesnių akcizų už iškastinį kūrą, o geriau persiorientuoti ir pereiti ant elektros ir vandenilio. Pakeisti įpročius, kaip tariant. Prasidės darbai, procesai vyksta, tai jums kainuoja kiek? Milijonų? 8 milijonus? Jo, tai yra 8 milijonų projektas, 5,6 milijono ateina iš Europos ir apie 2,4 milijono bus pačio miesto investicija į šitą projektą. Šiaip neseniai užmačiau mintį, kuri labai patiko, kad na, Europa su savo požiūriu gal vis tokia žaliaja sala, nes tikrai ne visur pasaulį yra tokie griežti reikalavimai, pripažinkim taip, ir ribojimai, ir taip stengiamasi tvarumo kryptimi. Tai visi mes taip sudėliojam tą puzlę ar dėlionę, kaip jūs sakėte, tikriausiai taip? Faktas tikrai taip yra, bet vėlgi aš manau ne tik Europa, Šiaurės Amerika irgi labai didelį fokusą į tai deda ir irgi atsiranda jau didelis pokytis mąstyme, bet aš jaučiu, kad Europa tikrai bus ta pirmoji žalioji sala ir tada klausimas laikė, kada visi kiti pajudės. O turi tokių šalių ar įmonių ar verslų gerųjų pavyzdžių ir praktikų, kurias stebite ir kurias lygiuojatės? Vis tiek reikia lygiuotis tą, kuris geriau. Tai natūralu, mes šiaip, aš paminėjau tas valstybės, sakysim, ir kuriuose mes apsilankėm, pažiūrėjom, kaip veikia, tai vėlgi, sakau, ar Austrija, ar Olandai, ar dalinai vokiečiai, ar šveicarai tie patys, tai faktas, kad judesys ta linkme yra, jeigu čia per vandenilę perspektyvą žiūrint. Tai... O bendra energetika, nes šildymas? Šildymas, irgi, žinot, čia toks dalykas yra, dabar vėl visi pradeda atrasti centralizuoto šildymo privalumus, nes jis yra tikrai pigiausia alternatyva iš visų įmanomų ir mažiausiai taršia alternatyva, tai čia irgi tokie pavyzdžiai yra, kad net Londone, kai kuriuose rajonuose, kur jeigu jis, nu, turbūt nemažai klausytojų yra buvę Londone ir mato tuos namus su vamzdukais, kuriuose teka dujos, tai dabar keičiasi mąstymas ir tam tikruose rajonuose jau yra tiesiama centralizuoto šildymo trasos, nes ateina tas supratimas, kad iš tvarumo prasme, žiūrint švarumo prasme, centralizuotas šildymas yra žymiai geresnė alternatyva negu bet kokios kitos. Ir aišku, vėlgi kaštų prasme, pigumo prasme, nes nėra šiai dienai nieko pigiau negu centralizuota šildymą. Tik dabar pagalvojau apie savo kiemą, kuriame vyksta statybos ir naujinami vamžiai, ir ten irgi parašyta, kad na, bus tvariau, mažinti CO2 ir visa kita. Tai labai smagu, kad komunikuojama ir per tą, ne visi supranta žmonės, bet tvarumo prizmę. Taip pateikėt ne šiaip, kad tvarkomės atsinaujinam, bet kas iš to, kad keičiam vamžius? Tai esmė, aš tokį keletą pavyzdžių, mes kiekvieną savo naują metrą, kurį, reiškia, ar rekonstruojam, ar nutiesiam, šnekant apie centralizuotą šildymą, tai žiūrim per tą perspektyvą, ant kiek mažinam CO2 išmetimą. Nes kuo mes mažiau prarandam per naujus vamžius, tuo reiškia mažiau reikia naudoti energijos šilumai gaminti. Ir to visiems geriau, ir to mūsų klientam, vilniečiam irgi nuo to yra tik tai geriau. Dar pabaigai, Gerimantai, tai kaip jūs pats suvokiate tvarumą, kokia jūsų yra vizija ar kryptis, na, filosofija, gal galima sakyti, ne šiaip tvarumas yra toks kaip bendrai požiūris į pasaulį? Žinot, mūsų viena iš vertybių yra mums rūpi pasaulis ir kada kartais įmonės ir kartais žmonės sako, nu tai ką tu čia nori to pasakyti, mums rūpi pasaulis, tai aš sakau, jūs pažiūrėkit nuo pat pradžių, tai sakau, pradžiai man rūpi Vilniaus šilumos tinklų komanda, žmonės jie dirbantis, tada man rūpi miestiečiai, miestas, tada man rūpi Lietuva ir tik tada man rūpi pasaulis. Tai vėlgi, kalbant apie tvarumą, tai mes kaip įmonė esam užsibrėžę tikslą 2030 nebevartoti, reiškia, iškastinio kūro šilumai gaminti. Ir beje, grįžtant prie to pačio vandenilio, yra vienas labai toks niuansas svarbus, kad gamindami vandenilį
mes gausim atliekinę šilumą iš gamybos proceso ir tą atliekinę šilumą mes paduosim į mūsų tinklus. Tai miestiečiai ne tik tai važinėdami autobusais vandeniliniais pajus kažkokį tai efektą, bet miestiečiai gyvenantis butuose, kuriuose yra šiluma, ar kai jie kiekvieną rytą prausis po dušu, jie žinos, kad dalelė tame yra iš to pačio vandenilio proceso, reiškia, kaip atliekinė šiluma. Aš labai tikiuosi, kad šita laida ir mūsų pokalbis prisidės prie to žinojimo, nes mūsų bėda galbūt yra, kad dažnai tam tikrus dalykus mes priimame kaip savaime suprantamus. Yra ir viskas, ir nemastai, kas iš to, kodėl, ar kokią įtaką darai pasauliui. Tai gerbėnai, gal dar paskutinę sakinį, mintį, žodį, uždarant šitą laidą ir šitą temą. Nes pradėjom nuo vandenilio, perėjom prie šildymo, kai vasarą ir čia sėdim ir šiltą betrogės ruošti, kada reikia vasarą, tikriausiai taip. Ja, tai nežinau, tokia turbūt, jeigu pabaigai labai sunku, aišku, susikoncentruoti vieną kažkokį tai sakinį, bet turbūt aš pasakysiu, kad mes neturim atskirai kažkaip kiekvienas ar ten kiekviena įmonė kažką tai daryti, o visi turim kryptingai judėti tą pačią kryptim ir tuo pačiu nesikurti savo papildomų kažkokių tai baubų, kad ten, ne, va, jūs minėjate, ten ar sprogų, gyventi kažkokiais praeities mitais, bet labiau domėtis ir labiau stengtis dėl savo miesto, dėl savo šalies. Na ir kadangi, vėlgi, jeigu iš paprasto piliečio, dėl šeimos pradėkim, taip, tada miesto šalies ir pasaulis tikriausiai dėsis vienas. Tai ačiū Jums labai, klausytojai, kurie pabaigoje įsijungi, ir apie ką čia kalba, tai laida Koks tavo CO2 pėdsakas, tai galiu pasakyti, kad kalbėjomės apie vandenilį, kaip energetikos ateitį, žalį vandenilį, tikriausiai taip pat šiek tiek apie šildymo temą užkabinom, nes negalėjom neužkabinti, kadangi laidoje svečiavosi Vilniaus šilumos tinklų vadovas Gerimantas Bakanas. Tai kaip apie šildymą nepakalbėsi. Gerimantai, dar kartelį ačiū už tą sudėtingą, kaip aš sakiau, temą, ir kurią taip paprastai kažkaip išvystėm suprantamai. Labai tikiuosi, kad suprato ir klausytojai. Jeigu nesuprato ar dar nori pakartoti, tai ką gali nueiti žinių radijo svetainę ir tai padaryti. Tai ačiū Jums, Gerimantai, ir klausytojams linkiu gero likusio savaitgalio. Iki. O koks tavo CO2 pėdsakas? Laida O koks tavo CO2 pėdsakas remia pakuočių atliekų tvarkymo organizacija Žalesis Taškas. Suteikite pakuočių atliekoms antrą šansą. Rūšiuokite.